Sveiki. Švenčių niekada nebūna per daug. O gerų švenčių, su pirtim susijusių švenčių, gali būti beveik be galo. Ar žinote, kokia šventė yra minima pirmą šeštadienį po rudens lygiadienio? Šeimos pirties diena. Tai nėra kažkokia sena arba labai tradicinė šventė, na tokia tikrai tų žodžio prasme. Bet nebejotinai kažkokia panaši proga yra buvusi. Nes jeigu pažiūrėsit į kalendorių, tai mes turim šventes skirtas visiems virsmam kalendoriniam. Turim Joninės, turim Kalėdas, turim Velykas, tai yra pavasario virsma, o rudens virsmas tarsi dingęs. Na, turim Vėlinės, bet tokia labai linksma šventė jūs nepavadinsi. Ir kažko labai natūraliai norėjosi po rudens lygiadienio. Na, kas yra rudens lygiadienis? Tada, kada ugnis grįžta namo. Tai yra virsmas, kada pasidaro šilčiau kambaryje, kada plaukės sumažėja aktyvaus veiksmo ir kada yra puikus laikas susitikti, kada puikus laikas kalbėtis, bendrauti, būti, šildytis su artimais žmonėmis. Ir iš to kilo iniciatyva, berods ketvirti metai, pirmas šeštadienis po rudens lygiadienio, šiemet yra 28 rugsėjo, kada mes kviečiam visus eiti į pirtį su artimaisiais, su šeimomis, su draugais ir kviesti žmonės, kurie galbūt į tą pirtį rečiau vaikšto, galbūt neturi laiko, galbūt gėdinasi, galbūt dar kažkokie kiti dalykai. Ir tai nėra kažkokia tai visuotinė šventė, festivalis, na aišku galima ir tai, bet kiekvienas, kas turi pirtį, yra kviečiamas ją kūrenti, kiekvienas, kas galbūt gali tą pirtį kažkur rasti, kviečiamas irgi ją užeiti, na galbūt ir pirtininkai šį bėtą organizuos. Idėja kokia? Kaip susirenkam prie kūčių stalo arba prie velykų stalo, lygiai taip pat mes galime susirinkti ir į pirtį. Tai yra puikia vieta pasišildyti, tai yra puikia vieta, na, iš tikrųjų atsiverti, pabūti su žmonėms, su kuriais mes norime būti. Pakviesti galbūt kažkokius vienišus žmonės, kurie kitaip ir liktų vieniši. Ir kiekvienais metais mes skelbėm temą. Pernai tema buvo pirmą kartą pirtyje, o šiemet mes pagalvojome, kad aišku, jūs galite susigalvoti ir savo temą, bet labai labai rekomenduotume pakviesti į pirtį žmogų, kuris dažniausiai rūpinasi kitais. Na, tai gali būti netgi ir pirtininkas, nes dažniausiai, jeigu mes turim kokią nors pirties bendruomenę, tai beveik visada būna vienas, du ar kažkeli žmonės, kurie atidirba ir kurie lieka neprausti, nevlostyti, nevanoti ir visaip kitaip, žodžiu, nusidirbę, bet negavę. Arba tai gali būti ir kažkas, na, visiškai galbūt neinantis į pirtį, galbūt mama, galbūt močiutė, kuri visą laiką turi aibės darbų, arba kokia nors ten gydytoja, arba na, bet kas. Tiesiog žmogus, kuris paprastai rūpinasi kitais, kuris galbūt perdegęs ir pavargęs, ir šį kartą jūs galėtumėt pasinaudoti tą progą, sakykit, Vantos lapą sakė, kad tave reikia pakviesti į pirtį ir atsisakyti negalima. Va, arba pagaukit savo gerą į pirtininką ir jam nugarą patrinkit. Na, arba, aišku, galit kviesti žmonės, kurie nebuvė pirtyje, ir vaikus, ir paauglius, ir ką tik norit. Žodžiu, jūsų šventį švenčiat kaip norit. Svarbiausia, nepamirškit tą dieną užkurti pirties. Nepamirškit susitikti, nepamirškit pasidalinti šilumą, na ir pradėti galbūt tą šaltąjį sezoną, tą tamsųjį sezoną, kuris trunka pakankamai ilgai, tokia, na, smagia, šilta gaida. Žodžiu, kad šilumos netrūktų iki pat pavasario lygiadienio ir visus metus. Švęskim gyvenimą, pirtį ir džiaukimės to.